C'est qui c'est? Alltså Aurimas Valujevičius. Šiandien pradeda savo vieną gyvenimo kelionę, tai vadinasi Lietuva Norvegija. Kas žino, kas nežino, šiandien keliavom į Slovakiją. Man antroji kelionė, Mindy pirmoji. 6 metai. Sveiki visi, šiandien mes jau pradedam mūsų kelionę į Namibiją. Po 16 valandų skridimo ir 11 valandų laukimo aš pagaliau atsidūriau Balį. Ir man čia pradedu savo 1000 km plaukimo baidare Nemunu. Vienas. 6 metai. Ant dviračio. Sveiki visi, pradedu savo 6 gyvenimo kelionę. 9000 km aplink Skandinaviją. 6 metai. Ant dviračio ir baidarėje. Sveiki visi, esu Aurimas Valujevičius. Ir šiandien prasideda mano 7 gyvenimo kelionė. Ir šiandien pradedu 8 gyvenimo kelionę, kuri vadinasi Ugnikalnių takais. 2800 km Dunojumi. Kalnuose, ledynuose, automobiliuose, lėktuvuose, dykumuose. Po truputį išvažinėjom iš kraterio ir už 10 km šiandien pabaigsim savo minimo dieną. Džiunglėse. Po 20 metų aš ir esu džiunglėse. Užfiksuot man savo kasdieninę veiklą, turbūt gimė mintis 2014 metų pabaigoje. Nors ir ugnikalnis neaukštas, bet... What's your name? My name is Amir, what's your name? Veikla, kur dalinausi savo džiaugsmu, kai visas pasaulis atrodė buvo paukojom, kai šypsena virdė netilpdavo. Amen! Oh, j'ose laiser! Au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit. Il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. Bet taip pat ir liūdėsiu, skausmu. Eina savo. Ačiū labą. Už valdas. Už peržiūrį. Už šventą dalį. Šis kanalas nėra apie kažkokią motivaciją, gyvenimo moto, verslą. Ar humorą. One smile. That's everything. That's everything that takes. One smile, one high, one thumbs up. That's the only thing. Well, like you, like me, there's lots of crazy people around the world. Yeah, that's and true. It's good to be crazy because there's too many normal people. Yeah, that's true. Everybody goes with the flow. And sometimes we do people things that nobody does it. And then we make tendencies for others to do it. Nothing is written, so there's lots of story to write. Tai kanalas apie mano gyvenimą, apie taip, kaip aš jį suvokiu. Aurimai, jūs nukeliavot baidare 1000 km, pataisykite, jeigu daugiau. Beveik tūkstantį kilometrų Nemunu. Ir apie taip, kaip aš suvokiu savo pilnavertį gyvenimą. Žinau, kad planuojate, Aurimai, kažkur toliau, kažką dar, kažkokį naują iššūkį priimti, naują kelionę. Kur? Tai norėčiau dviračių, vėl užlipti ant dviračio ir apvažiuoti visą pilnai Skandinaviją. Planas buvo aplankyti Skandinaviją, apvažiuoti Skandinaviją, pamatyti jos gamtą, žmonės, bendroji sumoje 13 700 km numyniau. Pakalbėsime apie rekordą. Ar ryštumėtės 4 mėnesius praleisti baidarėje, tokiam žygdarbiui 2800 km, 4 mėnesiai, antra pagal ilgį Europos upė ir baidarėje. Labas rytas, Aurimai, ar girdite mus? Labas rytas. Per tuos 6 kūrybos metus aš įgyvendinau 8 gyvenimo kelionės. Amerikiečių rašytojas Peteris Drukeris buvo gerai pasakęs, žmonės, kurie rizikuoja gyvenime, vidutiniškai per metus padaro 2 klaidas. Žmonės, kurie nesiema rizikos gyvenime, vidutiniškai padaro taip pat 2 klaidas.
visada, ar linksmomis, ar liūdnomis akimirkomis mane palaikydavot, nors ir kartais tikrai gyvenimas mane nublokšdavo į ekstremalias situacijas, bet ei. Mirti darant tai, ką tu myli, nemanau, kad yra pats blogiausias dalykas. Nu ir haiką šakyti. Išgelbėsi man gyvybę. Ir po 27 savo gyvenimo metų galiu tikrai nuoširdžiai sau pasakyti, kad gyvenu savo svajonių gyvenimą. Tūkstančių valandų filmavimo, montavimo, kūrybos ir kitų N dalykų mano kanale sugulė jau beveik 1000 video. Ir per visą tą laikotarpį aš turbūt atradau savo sėkmės formulę, kas yra gyventi savo aistrą ir daryti tai, kas tikra. Nežiūrėti nei kairę, nei dešinę, tiesiog eiti tiesiu keliu. Žinoma, dažniausiai to tiesaus kelio nebūna, o jį reikia susikurti, kaip ir aš susikūriau savo kelią. Jau 2015 metais aš leidausi savo pirmąją dviračių kelionę į Norvegiją su popieriniu žemėlapiu rankoje. Ir tuo metu aš jau žinojau, kad tai yra mano kelias ir tą aš darysiu toliau. Aš niekada nenorėjau keliauti tokiais būdais, kurie yra priimtini pažinti pasaulį tais tradiciniais keliavimo metodais. Kilometrų. Tikiuosi viskas pasiseks. Mane atvirkščiai žavėjo ištyrinėti pasaulį tais būdais, kurių žmonės nesirenka arba net vengia. Dabar vienas iš apačios pučia. Galvos užsidėjęs, kaip lipsi. Ir tuo metu galvojau, ir dabar taip pat galvoju, kad tai yra pats geriausias būdas, kaip galiu save realizuoti šiame gyvenime. Ir galiausiai mes radome vandenį. Evakuacija neišvengiama, sukonstravau. Todėl noriu labai jums padėkoti už visus tuos metus, kai jūs mane palaikėte, už tai, kad skiriate savo laiką mano turinio žiūrėjimui, ir manau, tai yra daugiausiai, ką gali kūrėjas gauti, tai būtent žiūrovo laiką. Ir aš kaip mėgstu sakyti, kas žiūrėjo, tas žiūrės, kas lojo, tas los, o mes, kūrėjai, kaip kūrėme, taip ir kursim. Ačiū.